Sveiki! Praėjusią laidoje papasakojau apie Europos branduolinių mokslinių tyrimų organizaciją. Ši organizacija ir jos mokslininkų tyrimai privertė daugelį aikčioti iš nuostabos ir susižavėjimo. Dabar CERN užsimojo dar smarkiau. Jos didysis hadronų priešpriešinių srautų greitintuvas tai vienas didžiausių kada nors vykdytų mokslinių eksperimentų mūsų žemėje. Iš šono žvelgdami į aukščiausią pastatą Lietuvoje, Vilniaus televizijos bokštą, nesuvokėme jo didybės. Tai ką tada kalbėti apie 27 km ilgio greitintuvą, kuris yra sumontuotas giliai po žeme, beveik 4 metrų pločio tunelyje su sudėtingais detektoriais, suskystinto helio šaldymo įranga ir panašiai. Oficialiai paleistas 2008 metais, šis sinchrotronas jau yra pasiekęs dalelių pluoštų susidūrimo energijos rekordą, net 7 trilijonus elektronvoltų. Tai yra neįtikėtina. Ką mes darome, tai greitiname protonus arba vandenilio branduolius iki 99,999999% šviesos greičio. Tokiu greičiu minėtos dalelės 27 km ratą apskrieja daugiau nei 11 tūkstančių kartų per sekundę. Tada jas sudarėme su kitais protonų pluoštais, kurie skrieja priešingą kryptimį. Susidūrimai vyksta milžiniškose detektoriuose, kurie surenka visą informaciją ir ji yra analizuojama. Daugiau nei 100 milijardų elementarių dalelių per vieną sekundę susidaužia 600 milijonų kartų. Ar galite įsivaizduoti, kokie tikslus detektoriai turi būti? Dėmesį atkreipė laimingas fizikas. Didžiajame greitintuve, vykdomo eksperimentų metu, mokslininkai stengiasi atkurti sąlygas, kurios egzistavo mažiau nei milijardinę sekundės dalį po visato susikūrimo. Kyla klausimas, kam to reikia? Bambekliai dar pridurs, kad tai tik pinigų švaistimas. Fizikų įsitikinimu, pirmosiomis akimirkomis po didžiojo sprogimo viskas buvo kur kas paprasčiau nei dabar. Kuo labiau žiūrime atgal į praeitį, visata tampa vis karštesnė ir karštesnė, tankesnė ir tankesnė, paprastesnė ir paprastesnė. Tik dešimtis dalelių sujungtų 4 fundamentaliųjų gamtos sąveikų. Ir viskas. Viskas, kas egzistuoja aplinkui mus, yra sudaryta iš jų. Įsivaizduokite snaigę savo rankoje, įžiūrite į ją ir matote, koks tai neįtikėtinai sudėtingas, gražus objektas. Bet ji greitai ištirpsta ir paaiškėja, kad iš tikrųjų ji yra sudaryta tik iš vandens. Panašiai mokslininkai žvelgia ir į materiją, bando sugrįžti į pačią pradžią, kad suprastų, iš ko viskas susidarė. Alise, Atlas, CMS, LH, CB, LH, CF, Totem – tai greitintuvė vykdomų eksperimentų ir sumontuotų detektorių pavadinimai. Šie didžiuliai įrenginiai sujungti į vieną grandinę, leidžia pasiekti maksimalų eksperimentų greitį ir efektyvumą. Tačiau kartais technika pradeda ožiuotis. Praėjus 7 dienoms po pirmojo bandomojo greitintuvo įjungimo iš rikiuotės išėjo šaldymo sistemos elektronika. Ten yra taip stipriai atšaldoma, kad net sunku įsivaizduoti, kas galėtų ištverti minus 270 laipsnių pagal Celsijų šaltį. Rodos, viskas greitai buvo sutaisyta ir mokslininkai jau džiaugiasi, kad pavyko išvengti rimto gedimo. Tačiau atsitiko dar blogiau. Tunelyje išsiliejo net 6 tonos skysto helio ir atšilo apie 100 superlaidžių magnetų. Tai labai nuliūdino dalelių fizikus, nes kuriam laikui teko atidėti suplanuotus tyrimus. Standartinio modelio teorija tai tarsi Newtono dėsniai fizikoje. Vienintelė problema, kad teoriškai išmastyta Higgso dalelė dar nėra atrasta realybėje. Susijaudinę fizikai ją net pavadino dieviškąja dalele. Yra manoma, jog egzistuoja tam tikras Higgso laukas, užpildantis visą aplinkui esančią erdvę. Su šiuo lauku sąveikaudamos elementariosios dalelės įgyja masę. Dalelės stipriai sąveikaujančios su Higgso lauku įgyja didelę masę, o sąveikaujančios silpnai mažą. Tiesą pasakius, Higgso bozono mokslininkai ieško jau beveik pusę šimto metų. Deja, kol kas dar niekam nepavyko jo pastebėti. Šios dalelės aptikimas leistų fizikams paaiškinti, kodėl didžioji dalis elementariųjų dalelių turi masę. Jeigu tai yra teisybė, tuomet mes turime atrasti šias Higgso daleles. Jeigu tai nėra tiesa, tokiu atveju vis tiek kažkas turi pasirodyti, kas atlieka Higgso dalelių funkciją. Tai viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl pastatėme šią mašiną, paaiškino mokslininkai. Visos filmavimo paslaugos ir ne tik. www.tavofilmas.lt. Nuo šiol filmuojame ir spalvotai. www.tavofilmas.lt.
verslas.in. Teorija praktiškai. Mes žinome, kad visata prasidėjo prieš 13,7 milijardų metų, be galo karštoje ir tankioje būsenoje, kur kas mažesnėje nei vienas atomas. Ar galite įsivaizduoti? Pabandykite bent savo kambarį suspausti į mažiuką rutuliuką. O čia visa visata. Tai yra fantastika. Po didžiojo sprogimo jį pradėjo eksponentinį plėtimąsi. Manoma, kad per pirmąją milijardinę sekundės dalį joje atsirado Higso laukas. Kvarkai, gliuonai ir elektronai, dalelės, kurios mus sudaro, įgavo masę. Ji toliau plėtėsi ir šalo. Po maždaug kelių minučių joje jau buvo vandenilio ir helio. Ir viskas. Visata buvo sudaryta iš maždaug 75% vandenilio ir 25% helio. Taip yra ir šiandien. Ji toliau plėtėsi apie 300 milijonų metų ir šviesa pradėjo keliauti per ją. Visata jau buvo pakankamai didelė, kad praleistų šviesą. Po maždaug 400 milijonų metų susiformavo pirmosios žvaigždės ir minėtas vandenilis ir helis pradėjo virsti į sunkesnius elementus. Tuo metu nebuvo nei anglies, nei deguonės, nei geležies, nei aukso ar darko. Visi elementai buvo išvirti šiuose pirmųjų žvaigždžių kartose, kurios vėliau pabaigė visą savo kurą, susprogo ir išmetė šiuos elementus į visatą. Tada jie vėl susijungė į kitas žvaigždžių ir planetų sistemas. Ir kai kuriuose planetuose deguonis susijungė su vandeniliu ir susiformavo vanduo. Skystas, paprastas, nuostabus vanduo ant paviršiaus. Susidarius palankioms sąlygoms, Žemėje išsivystė primityvi gyvybė, kuri per milijonus metų tapo žmonėmis ir sukūrė šią civilizaciją. Visas šis sudėtingumas iki pat tokių nuostabių dalykų kaip Saturno raketa, DNR, žmogaus smegenys, viskas yra iš pirmųjų vandenilio ir helio atomų per milijardus metų. Kai pagalvoji, tai yra absoliučiai neįtikėtina. Prieš 50 metų žmonės negalėjo apie tai kalbėti, nes tokie dalykai paprasčiausiai nebuvo žinomi. Ir visa tai dėka atkaklių mokslininkų pastangų, jų troškimo sužinoti. Kas įdomiausia, universalūs dėsniai veikia visoje visatoje, ne tik šioje Žemėje ar kitose planetose, bet ir tolimiausiose kraštuose. Mums tai reikia turėti formulės, popieriaus ir pieštuką ir galime viską suprasti. Nebejotinai, didysis CERN greitintuvas jau rašo naują fizikos knygos skyrių. O kaip manote jūs, ar mokslininkams pavyks atrasti Higso bozoną, ką nors sužinoti apie tamsią energiją ir kitus matavimus? O gal reikės statyti dar didesnį greitintuvą? Padiskutuokime www.mokslosriba.lt ir jums buvo įdomu, pasidalinkite Mokslosriba su draugais. Tai yra paskutinė šio sezono laida. Susitiksime rudenį.